Sakyt, ponas, kaip rytoj? Dar nežinot. Paryti yra vilčių? Vedinsit, supratau. Tai ant savaitgalio galiu planuoti tada, ne? Ok, paskambinsiu. Atšilo oras šitas, tai planuojat į pajūrį palėkti, ne? Vot ir neplanuoju, kas į pajūrį, o aš, pavyzdžiui, Druskininkus paslidinėti. Taigi praeitą jau savaitę buvot paslidinėti. Neįleido. Atvažiuoja prie Snow Arenos, ten priparkuota visokių juodų BMW ir Mercedesų. Galvoju, mafijozai atvažiavo iš Kauno Sniečkom pasimėtyti, nogi iš pirties į pusnį iššokti. Galvoju, vis tiek dai užeisiu. Žiūriu, ne, ten pasirodo Druskininkų meras Malinauskas švenčia 50-metį. Sniego arenoj? Jo. Iškart prisistato apsauga ir sako man, jūs ponas čia su tais slidinėjimo treningais, audimo, tai net negalvokit čia nepraeisit. Apsirenkit va žmoniškai, kaip Butkevičius, Bernatonis, Kirkilas, Barštys. Tada gal ir leisim paslidinėti. Bet tai į balių vis tiek bent nosį įkišot. Puikus balius. Kągi mes turim, kol apsauginė apžiūrinėjo mano baltą slidinėtojo biletą, tai aš inkišau į nosį ir ten apsižiūrėjau, ką jūs, koks vaizdas. Atskiras stalas šaltiem patikalam, atskiras stalas karštiem patikalam, atskiras stalas buvusiam žmonom. Dovanas nuo viršaus leidžia slidinėjimo trasa, darbininkai apačioj sustoja, gaudo jas ir krauna į tokią fūrą su priekaba. O kaip tostai? Visi panašus, labai, praktiškai tokie, aš net užsirašiau vieną. Mielas bičiuli, gražiai gyveni, štai stalas nukrautas, bokalai pilni, žmonelių meilumas, linksmumas svečių, išgerti už tave, lygi dugno, kviečiu. Geras. Fainiai, labai fainiai tostai. Labai fainiai, taip. Tai ilgai savaitgalį vėl lėksit paslidinėti. Nežinau, ar arena sutvarkys. Dabar vedina, o po to sakė, keis sniegą visą į baltą keis, nes tą aplaistė vynu. Ir iš viso ten dar, žinai, per šventę tai ir visokių įrankių, ten šakučių peilių prismigo į tą sniegą, tai taipgi paprastai neištrauksi. Reikia gerai nuvalyti viską. Gali net sutvarkyti per savaitę. Tai su gimtadieniu? Su gimtadieniu. Va, dar vienas prisiminiau. Gražus bosas sakė, palinkėjimas toks. Va. Ir degtukas turi galvą, tik neturi smegenų. Jeigu smegenys turėtų, būtų meras, kaip ir tu. Čia Kirkilas sakė, šitą Kirkilas.